pirks. Tikrai matau pirks. Stok, stok, stok! Ne taip, ko! Ne taip, jisai spėjo, gal dar liko pinigų? Tai, varyk į priekį, priekį! Varyk! Jo! Ena Febra sugalvojo, kur susitikti. Ne, mano žiedą. Tai kur man čia sustoti? Kur aš baigsis, kad... Nėra kitų Nemuno žiedų, nes aš vienintelį čia žinau to. Tai paskambinti. Ką, kaip selas, negaliu telefoną laikyti rankose, ne? Piniginę irgi negaliu. Škiaušrų laikyti, jeigu niešti. Dar neaišku. Nu ką, skambinam. Ja. Nu, sveiki, sveiki. Kur jūs esat? Nu, tai laukiam tavęs prie Nemuno žiedo. Tai aš prie Nemuno žiedo jau kiek čia tų ratų sakau, kažkokį čia bendrą susitikimą daro, čia pilna mašina, čia nėra kur sustoti. Čia važiuoja kas nors šitam suka ratus. Alio. Nu, nieks čia nesuka jokių rato. Tu tikras, kad tu esi prie Kačerginės Nemuno žiedo? Nu, aš Kaune, prie Nemuno. Alio, aš čia prie Nemuno? Aš prie Neries. Žodžiu, atvažiuokit prie Žalgirio arenos. Sveikas, labas, Vytautai. Vyrai, labas, labas. Taigi, kaip supratot, mūsų laidos svečias, Pravalturo direktorius Vytautas Mikaitis. Ir šiandien svečiuose visose rungtyse dalyvaus jo nuostabi žalioji siera, kurią netrukus ir aptarsim. Tai ar tavo siera atitinka toj legendiniai dainoj išvardintus parametrus? Šiai dieną atitinka iš 4-1. Kuris? Žalia. O visi kiti kur? Kalpokai bagažininkė galiu parodyti. Pabūkit čia, aš atnešiu. Kalpokai yra, bet pasikeičiau ratus į didesnius, nebetitinka kalpokai. Labai gerai. Sony Navaroto nėra, senas Blaupunkt magelis, sportinių sėdinių irgi nėra. Apie arklius aš kaip tik norėjau klausyti, ar apskritai čia yra arklių šitame automobilyje? Ne dizelis ir ne 2,5. Žodžiu, čia praktiškai yra veidmainis, mašina veidmainis. Tai palarys, jie šitą dalį iškirpti, nes čia netitinka viskas. Nu taip, netitinka. Šiandien turėsim nuo 0 iki 100, tai ar jinai apskritai važiuoja 100? Ar nebus taip, kad O nebus taip, kad 100 taip ir nepasisieks? Žodžiu, pas mane neveikia ir spidometras. Aš nežinau, kiek jisai traukia. Aš įsijungiu mepsus ir žiūriu, aš ant kiek važiuoju. Bet esi tai priartėjęs kažkada prie 100? Esu, man atrodo, jo. Bet žinai kas, steškės drebo, boltai šaibo maino. Ant trečio piridačio į parados kalną važiavau. Maitniko obadas atšokęs, saliaro išbėgus, babina duoda dačią, žodžiu, parašo. Truba gaunas. Reikalai yra prasti. Reikalai yra prasti. Šitas bandymas galėtų būti paskutinis iš tikrųjų sierai. Net neatmeščiau tokio variantą. O, čia žiūrėk, čia visai variklis. 2,5 litro sieros variklis. 200 arklių, jei ne rodiklis. Va, nu čia žodžiu, čia nesimato, bet yra apsipylęs visiškai. Išgyrė šituos. Kas čia tokie? Nu tai amortizatoriai. Man čia kažkai du puodai. Manau, kad šitas automobilis yra tobulai paruoštas lenktynių trasai. Taip, aš irgi. Jisai galbūt paruoštas tiesiog nustebinti. Taip. Visus nustebinti. Niekada nežinai. Vairuotojo, kaip sakyt, kokybė kelia klausimų. Taip. Bet žalias triukė, žinok, irgi duos savo reikalų. Tai palaukite, aš dar batus turiu, kuriuos parodysiu. Supranti, ir aš norėčiau visų žiūrovų paprašyti. Į kurią kamerą žiūrėt dabar? Į šitą. Nelipkit ant mano mašinos, nesikabarokit, jinai sulinksta visur. Kas mano, nelipkit, sakau. Kas mano liukas sukalė? Tikrai sukalė kažkas. Viskas aišku yra tiek su vairuotoju Vytautu, tiek su jo žalia siera. Pilnai paruošti tiek vienas, tiek kitas šiandienos visiems išbandymams. Keliaujam toliau. Kaip ir praeitoje laidoje, šiandien turim laidos partnerius, tai yra RSV Motors. Vytautai, ar galėtum papasakoti, kas yra RSV Motors? Baisuliniai geras mašinas pardavinėja. Nu, baisiai geras. Ir gerai, kad mano lygio biudžetinės mašinas pardavinėja.
yra ir tavo lygio, tavo ir mano siera lygio. Parduotų per 2 minutės. Aš juos neparduodu niekada. Dar baigiant apie RSV Motors, tai yra, žodžiu, įmonė, kuri padės jums lengvai nupirkti arba parduoti automobilį visoje Europoje. Tai išsprendžia viską. Logistika nuo durų iki durų. Kaip ir sakė patys, visas automobilių parkas yra nuolatos apdraustas 10 milijonų eurų. Tai jeigu kažkas atsitiktų tavo sierai, pavyzdžiui, pas juos, tai tau nelabai skaudėtų dėl to galvos ir netgi galimai jinai grįžtų geresnė, negu tu ją atidavė. Ir kodėl aš paminėjau RSV Motors, nes jie mums šiandien vėl paserviravo porą stiprių labai automobilių. Mums dabar reikia keliauti prie jų, kad Vytautas išrinktų automobilį man, kuris šiandien drago rungtyje rungtyniaus prieš jo žalią sierą. Ar tu esi tam pasiruošęs, Vycka? Esu, tik galėjom kokį laimės ratą pasiimti, kaip mes nuspręsim, kuri gerai. Tai čia tau, manau, kad reikės, žinok, baskinti su savim, jeigu taip. Bet gerų mašinų tačkių atvežę. Gerų. Ar rimtų? Pardavimui? Einam pasižiūrėt. Taip. Ar tu esi pasiruošęs pirkti? Pinigai, žinokit, bahūrai. Pinigai man paskutiniai vietą. Taigi, Vytautai, atvykom į improvizuotą RSV Motors garažą. Jie mums atvarė du tokius ganėtinai rimtus automobilius. Šitas yra BMW X5, 2011 metų, tikra M-ke, kaip pasakytų kauniečiai. Arklių čia yra, žinok, virš 600, tai čia yra rimtas reikalas. Tai galimai tavo sierą net ir aplenktų. Antrasis automobilis yra Audi A8 Long. Longdon automobilis yra 2016 metų ir turi 750 arklių ir 1050 Nm. Jis yra be proto greitas. Kuo daugiau sakyt to, ko tu nesupranti. Newtonmetrų. Taip. Kiek Archimed dėsnių? 4. Geras apynaujus automobilis su labai maža rida. Aš dabar kalbu kaip pardavėjas. Tai žodžiu, perki, neperki, ką žinau. Tai gal norėčiau apžiūrėti, jeigu galima jums leidžiu, jeigu laiko ne turit. Ne. Tai dar abi vėl apžiūrėti nori. Ne, nu aš normaliai noriu pasižiūrėti iš arčiau, tai jis dabar pasakoja, jisai dabar man porino. Gerai, jisai dabar jau porino. Tu savo patyrusią akim peržiūrėk. Aš matęs tu mašiną. Gerai, gerai, pradėkim nuo BMW. šitas pirks, tikrai matau pirks. Tai neleidžiam kainas. Ką čia tas buvęs? Ne, nenuleidžiam kainas visai. Kiek nuleisit? Nei kiek. Galim pridėti, jeigu nori. Jeigu ilgai derėsitės, tai ir pakelsim. Ką ta Yokohama čia gera? Kiek ant spydo? 300? Nu, 300 kilometrų, taip, nu. 8. Kiek sieroj? Oda. Siera jau antrą ratą suka. Ne, siera 2-kiam, arba 2-2. Jau antrą ratą tavo siera suka. Šiaip tai žiauriai geras. Audinė. Tiesiog audinė. Audinė, tai audinė. Nu, aš gal su audinė turiu kažkokių šansų. Kiek ten baronmetrų kažkokių ten newton fazių yra? 750 arklių ir 1050 newton metrų. Nebėda. Prašom, prašom. O kuris lipa dabar? Kol laidos netesit. Taigi, išsirinkome automobilį, su kuriuo šiandien žalioji siera rungtyniaus Nemuno žiedo trasoje, į kurią ir važiuojam. Ką tu čia išdarinėjai? Kur šia nustuko? O Mindaugas tai tiesiai nuvažiavo. Aš važiuoju paskui Vycka, kad jisai nepasimestų, nes vėl vieną paleisim, vėl po to ieškot po visos Kauno apylinkės. Vycka, ką tu čia dabar sugalvoji? Tai reik mašiną nusiplauti. O kam tau reik tą daryt, gyda iš vaizdžio? Tais metais, matai, tais metais ėjo, kai nusiplauni, labai pagreitėja. Gal naujo mašinam, kaip tavo, gal ir okei viskas, bet aš kai šitą nuplaunu, iškart priduoda greičiu. Neužkalės jie rankščiau laiko? Ne, dar gal. Tai ko mes čia stovim? Tai nusiplauti. Jo, Vycka sakė, nori nusiplauti, nes jam pagreitėja ir panašiai. Nu, pažiūrėk, čia va, žiūrėk, okay. Putoja, čia nubėgia kažkaip. Tai mes sutarėm, kad ir aš nusiplausiu. Tai ir aš tada nusiplausiu. Gal dar nusimaudyt varom visi? Siūlau netgi mini veržybėlės. Kas gražiau nusiplaus mašiną, tas kiečiausias. Kas gaiviau. Kieno gaivesnė bus? Ne, tai čia reikia labai
kompetitingo žiūri nario ir aš turiu vieną variantą. Komisijos reikia. Komisija, jo, toj paskambinsim ir manau, mes turėsim labai gerą komisiją. Labas, ačiū, kad taip operatyviai atlėkiai pas mumis. Ačiū, kad pakvietė, kaip tik netoliese buvau. Pristatau hebrai grožio ir automobilių ekspertę Martą, kuri mums padės tikrai, manau, objektyviai išsiaiškinti, kuris kokybiškiausiai ir geriausiai nusiplausimo automobilį. Labai smagu, labai ačiū. Ačiū labai, wow, ačiū labai, malonu. Nieko nedavė. Trys gėlės bus nuo visų. Nebus. Tai ką, pradedame mūsų rungtį ir manau, Marta mus geriausiai supažindins su kriterijais, kuriais reikia vadovautis. Aš manau, kad esu kompetitingiausia šioj srityje. Vaikinai, vertinsiu nuplovimo greitį, estetiką ir ekonomiškumą. Tai visiems sėkmės ir kimam į darbus. Ir laimiu gali geriausias vaikinai, ar ne? Aš jau pasiruošiu. Jau startas. Jau? Jau. Jis išprotėja. O ką reik plaut, viską? Kiek čia daug? Aaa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 
Kiek tu šautuvų čia yra? A ką tu čia užsakėjai? Ką žinau dabar, pūtas? Ką? Mindaugai tenai. Einam pažiūrėti, kaip sierai sekasi. Pažiūrėkit, kaip ratai švariai atrodo. Kiek jau čia tom išnaudojai? 3 pinigai liko. Ateinau. O, kaip tortas. Kaip tortas atrodo. Negalima ant teisėjas purkšti. Grėtinėlė. Pirmas. Užfiksuota. Greitai jau bus lengva įvertinti. O. Iš karto gauna Mikaitis ekstra balą. Čia tai jeigu jis spėjo, gal dar liko pinigų? Vaškavimas ką gero duoda? Leidžia purvui nubirėti, bet jeigu jūs važiuosite į trasą... Verta? Verta, nes bus geresnis greitis. Vaškuojam. Ką jis ten išdarinėja? Tau gal žetonų trūksta? Trūksta. Ar netrūksta? Tai dar turiu vieną? Ne, man viškai šalta jau palauk. Tai vitukai, dar vieną monetukę turiu. Norėtum? Duok tą monetėlę. Aš 2 sykius putas purškiau. Aš nežinau jau, aš pasimečiau biškiai. Pažiūrėkime kokie, o gal užbaigimui, Vytautai, blizginimas, distiliuotų vandenį turėtų suveikti super. Blizgė, serutė kaip nauja. Čiup greičiau šlangą. Valinot iš čia! Vaikinai, dabar paprašysiu visų automobilius išvežti ant saulės, kad matytųsi visi purvai, kas likę, ir įvertinsim. Noriu pagirti Mindaugą už vaškavimą, kadangi tai pasitarnaus ir važiuojant dulkėtais keliais. Aš duočiau tokį tvirtą, gerą 8. Turime Audi. Čia priekis, tai toks, sakyčiau, palikta purvo nemažai. Greitai nuploviai, tai labai smagu, bet kaip matom, yra palikta daug vien uodai, musės, tikros kapinės. Duočiau 7. Nuplauta greitai. Bet yra kur padirbėti. Paskutinė, bet neprasčiausia. Iš tikrųjų, tai sierą sunku vertinti, kadangi, pavyzdžiui, ratai, ar čia jie purvini, ar čia jie nudaužyti, ar čia jie surudyja. Čia yra retro klasikinytis, tais metais tipėjo. Turint omeny, kad Vytautas naudojo netgi 7 žetonus. Ir vienas skolinus. Tai galėjo padirbėti ir geriau, ypatingai ties ratlankiais, bet bendras... Aš pridėsiu pliusą už gėles. Suveikia taip pat ir plovimas be marškinėlių. Visus balus sudėjus, tiesą pasakius, šou elementus skiriu Vytautui 9.
Galėjai šią rungtį. Ačiū labai. Ir kaip mokykla. Bet čia benzas 2 litrai, taigi čia žiauru. O nebus taip, kad 100 taip ir nepasisieks. Vienas, du, trys. Jau, varyk. Tai žiūrėk, klausimas, ar jam užteks trasos pasieks 100. O jezu, kaip padėdumas, nu čia jau kokį 50. Aš sakyčiau per 15 sekundžių, ką tu galvoji. Daugiau, 17. Žinok, jaučiu, nepasiekiau. Nepasiekiai 100. Tai gerai, kiek 9-7, koks laikas, bet tai gal bandom antrą kartą. Bandom būtinai, nes nėra 100, mes neturėsim ką netelį. Nes aš žiūriu, kelias baigėsi galvotis. Tu 1/4 atvažiavai per 34 sekundės. Tai tie, kas važiuoja dragą, supranta, kad 1/4, pavyzdžiui, vat audinė, kurią tu išsirinkai, atvažiuoja per 10 sekundžių, tu per 34. Mėlynas dūmas. Ne, nu čia tai čiūdai jūdai, aš galiu pasakyti. Nu, vitukai, laikom, laikom. Vienas, du, trys. Važiuoja. Opa, va, nepataikė antro. Stop, tai buvo štai. Kas ten vyksta? Viskas. Ką galėjo Sierra tą padarė? Šiandien drago galimai neturėsiu. Stovė. Kodėl jūs nevažiuojate į priekį? Nulūžo gazas. Bahūrai, nulūžo gazas. Kas gazo pedalas? Gazas nulūžo. Pedalas nulūžo. Ką daryt? Nu, rask tu tą trosą. Jau čia vyrai biškiai blogiau negu tikėjusi. Tai atsakėjus 100 pasiekti, nesiekiu. Tai gerai, kuris dabar čia turi... Per pusę nulūžo, ne? Ant šito turi, o ne kažkaip, va šitai. Jo, ai. Čia žinai, ką mums reikia padaryti? Zateškiu. Šiaip gal neblogai važiuoti. O koks jausmas buvo? Taip siaurėjo vaizdas prieš akis, taip ai, nu, sunku pasakyti statistiką. 1/8 tik atvažiavai per 12/7. Nu, tai per puslėčiau negu bet kuri kita mašina. Bet tai 1/8, tai kiek čia yra? 1/8 mylios, tai čia yra 201 metras. Per 12. Nu, tai bet jis turėjo pasiekti jau per tiek laiko 100 km. Ne, bet kuris kitas būtų pasiekęs. Būtų pasiekęs, o jis... Nu, aš tiesiog variau ant tų apsukų jau ten daug. Nu, tai jūs taip prašėt, nu, aš taip dariau. Va dabar turim, ką turim. Taisykit, bahūrai, man pala, nu tai šitą veržiam tada, ne? Norėtųsi, vat, biškį... Pala, ai ne, čia jau nėra. Jo, čia tai kokius bent jau tris variantus. Šitas bandymas galėtų būti paskutinis, iš tikrųjų, Sierai. Ir bus, aš įsivaizduoju, kas čia tau darė? Sakyt, laidų vedėjai. Rankiai. Darė. Pakelė, nu taip, žodžiu, jo, negazuokit. Kadangi Sierra užkalė, tai negalim įgyvendinti visų užduočių iki galo, tai ir įsibėgėjimo, ir drag lenktynių. Todėl nusprendėm, kad abu fiksuos įsibėgėjimo greitį RSV Motors Audi automobiliu. Ir paskui palyginsime jų laikus. Ar esate pasiruošęs? Jo, jo. Laikykitės įsikibęs. Atsiprašau, kaip mažas, bet aš neturiu kitų žodžių, kaip pasakyti. Čia bus geras laikas. Ir aš labai norėčiau, kad kai jie čia atvažiuos, kažkaip užfiksuoti Vytauto Mikaičio kelnių turinį. Kita pačiam man reikės spausti ir patirti tą patį. Dabar tau reikės tą daryti pačiam. Nagi, nagi, koks laikas? Nuo 0 iki 100 per 2,98. Wow. Aš supratau, kad tas, kas buvo čia,
Atsidūrė čia. Pakilo. Jo. Pakilo. Kleiza yra vienas į mane vežęs, atsimenu. Užspaudė irgi šitaip, irgi. Ne? Nu, nu. Spustelėjo. Jo. Tai žiūrim, ką Vycka padarys. Aš labai nenoriu kartoti šito. Aš padary. Nu, pažiūrim tavo laiką, užfiksuojam. O kaip tu padarai, kad nu, ten, ir tai tu laikai ir gazą ir stabdį tą patį? Taip. Taigi negalima taip? Galima. Su vien kojom, taip? Taip. Taip negalima. Ir tada taigi tos nenaudoji kairės iš vis. Naudoji. Jo? Taip. Aš buvau sulaužęs koją. Tai ar kažkas buvo koja sugipsuota, tai tą laikai čia pasidėjęs ant panelės su kito vairuoji. Nereikia nieko. Jisai pasirodo iki 200 buvo, tai dėl to čia triedžiau tas kelnes. Vytai, tu turi dabar progą aplenkti visus krepšininkus ir brolius, ir Valdemarą Chomičių, ir pastatyti tokį laiką, kuris lentelėje stovės amžiams. Ne taip toks! Jau, vos nenumiriau. Viskas, nebenori. O kodėl jie taip skubiai išlipo? Jis atsisako jau daugiau lipti į šitą mašiną? Žiūrėk, jis ir lenktyniauja. Nu, koks laikas, Vytauto? 3,26. Vytautas pareina kažkom, žinok, nes labai išsigando jis ir sakė, daugiau niekada nelipsi šitą automobilį. Ką? Nu, Vytautai, kokie pirmieji įspūdžiai? Bliama, aš kažkaip, kai tu ten toliau taip žymiai nuvažiavau, aš galvojau, dar čia tiek reikės pusę, aš pamiršau, kad tu vis tą... Bet klausyk, čia tas startas taip pat patį nustebino, ne? Nes aš taip mačiau, eik tu, na, ir tu taip nuvarėjai. Taip mačiau tavo nuostabą. Bet, žinok, ne jau kur man buvo. Jisai gerai lupo, nu, stipriai. Lupo stipriai ir tu kai jauti, kad žmogus ne visai supranta, ką daro, nėra jauko. Tada, nu, jo. Nu, bet tu gerą laiką pastatėjai. Tai yra geriausias iš visų krepšininkų. Kadangi tu esi ir krepšininkas geriausias iš visų, tai tu ir laiką geriausia pastatėjai. Nu ką, turim dar vieną iš rungčių, tai yra Lietuvos krepšinio federacijos Seres elektromobilis, su kuriuo laidos svečias Vytautas Mikaitis įveiks mini slavomą rungtį ir sužinosim jo laiką ir sugebėjimus. Nuojauta sako, kad stebuklų matyt nepamatysim, bet niekada negali žinot. O, kas sumeta manęs girdėjau iš tai sėkmės bačiukus turite? Nagi, papasakokite apie juos. Siera žalia. Kadangi su siera nebegaliu daugiau judėt kurį laiką, tai man padės dabar jau greičio batuk. Žodžiu, su šitais batais bus sėkmė. Galiu pasakyti taip, kas paskutinis dabar pagal jūsų važiavimus? Pagal mūsų važiavimus paskutinis yra Valdemaras Chomičius. Bet laikas irgi geras jo, 31, man atrodo. 31? Aha. Nu? Nu. Gerai? Gerai. Ar daugiau mažiau? Pritrenkiančiai. Puikiai. Gerai. Akina. Vis tiek reikia tą išlaikyti, žinai. Ta stilių vieninga. Gerai. Ką, bukštel. Per kiek tamsta įveiksi trasą? Dubliam, jeigu Chomičių įveikčiau, tai jau būtų mano pasiekimas turbūt. Gerai, gali kada pasiruoši. Padrasinkite, vyručiai. Drąsiau. Vytautai! Vytautai! Kas čia dedasi? Per vartus. Greičiau, spaus. Kortas, bokštas. Dar. Gerai, varyk į priekį. Lėk. Varyk. Greičiau. Wow. Kiek turim? 23 ir 14. Naujas rekordas, o ne? Taip. Žali batai. Kiek turim? 23,14. Gerai. Jo! Thank you.
Tai ką, Vytautai, aptarėjom daug smagių reikalų, čia mes Nemuno žiede. Tikrai išsiskyrė iš visų mūsų svečių. Pabaigai dar gal sėdam tada atsargiai tavo žalią sierą ir pasikalbam. Turim keletą klausimų žmonėm, tikrai įdomu, kaip tu keliauji, kur keliauji ir panašiai. Bet turėsim jau sėst su malda ir melstis kas 3 minutės, kad nevažiuotų. Ja, tai, tas, manau, yra įprasta praval turo kelionė agentūros keleiviams. Jo, važiuojam. Iki Sieros, koks pirmasis automobilis apskritai? Kada tėvą girtą vežiau su Škoda, man atrodo, bet ne mano buvo automobilis. Aleksiuką? Jo. Žodžiu, pirmasis mano automobilis buvo, ten nežinau, ar metėmės kažkiek ar ne, tai buvo Honda Accord. Atrodo, 94 metų, o aš pirkau 2004-ais. Ar trečiais. Ai, tai tu nesi toks senas, kaip atrodo? Ne, nesu toks senas, kaip atrodo. Po to ten tėvas davė Passatą, o galiausiai aš galvoju, po to turėjau Opel Astra. Į Opel Astra įsirėžė toks BMW. Aš tiesiog Karaliaus Mindaugo prospekte norėjau apsisukti. Sustojau apsisukti ir į mane, atsiprašau žodyną, bet tiesiog net to žodžio prasme, jobino BMW. Ir nestabdės, manau, apie kokius 70. Svarbiausia, aš jau matau, kad jau į mane lekia, aš neturiu nieko ką daryti. Atsipalaidavai tą akimirką ir priėmėjai smūgį. Aš tiesiog priėmiau smūgį ir mano pirma mintis po smūgį, blembas dabar išlips ir rieks ant manęs. Arba mane pridubasins. O tai tu kaltas toj situacijai? Ne, aš tiesiog stovėjau vietą. Nu, tai nes BMW vairuotojas buvo. Ir žodžiai, ir aš išlipu ir man nulūžęs gale ratas, ta prasme, ten sukaltas ir tiesiog guli ratas. Ir tada aš gavau išmoką už draudimą, nes mašina buvo sugadinta nepataisomai. Įdėkit tą iš zero tą vietą. Nepataisomai sugedo. Gavau ten visai normalią pinigų sumą ir galvoju, ką aš čia pirksiu geresnę, kodėlgi nenusipirkti pigesnę, taigi koks skirtumas. Ir aš nusipirkau tokį Honda Civic. Aš tiesiog mes susitikom Eiguliuose, man atrodo. Tai tada mes derėjomės, visaip gavosi, kad tiesiog nieko aš nenusiderėjau. Turėjom pildyti dar kažkokius dokumentus dėl dujų baliono, reiškia nukeliam į kitą dieną. Aš galvoju, jau nuo pat ryto reikia griebti tą automobilį, bet anksčiau nei man atsibūdus, jinai parašo žinutę, kad yra kitas pirkėjas ir dar reikia pridėti ten 400 litų ar kiek. Nes kitaip parduos kitam, nors kainą buvom sudarę. Ir aš tada padėjau ragelį ir po 5 minučių sakau, kad ta mašina yra man tiesiog sutverta. Ir tu damokėjai? Ir aš damokėjau, jo. Aš damokėjau, mes nuvažiavom į regitrą, užsiregistravom tą mašiną ir po to aš įlipau tą mašiną ir žiūrėjau, magės nėra, ta magė dar išsiemė. Nors... O pardavimo proceso metu magė buvo? Buvo magė, jo. Ir atsimenu žodžius, 7 litrus valgo. Galvojau, va, reikia nuvažiuoti pasivažinėti, nuvažiavau iki Kazlų Rūdos, baigėsi kuras, paskaičiavau 14 litrų. Ir tada nusprendė pirkti žalią Borsierą. Kokia yra šio automobilio atsiradimo istorija? Ne, aš labai ilgai su Toyota Avensiu važinėjau, bet tiesiog palikau tą automobilį servise ir jis supuvo ten grybą užaugo. Bet nusprendžiau, kad reikia vėl grįžti prie savo pomėgio į senesnius automobilius ir vat, nusipirkau Ford Sierra. Mėlyna jinai tuo metu buvo. Žodžiu, Pasvaly pardavė ponas Jonas. Pasaky, kas nusiderėjo. Nusiderėjo Mindaugas, bet ten normalų tokio. Ne, mes šovėm stipriai. Nuo štukos iki 700. Vat ir liko mano vienintelė Ford Sierra, kuri buvo perdažyta žaliai. Ir turinti labai labai daug įvairiausių defektų, kurie yra turbūt klausimas nepataiso. Na, o kaip pravals savyje savo kraują turintis žmogus, tai kaip sekės teisės išlaikyti? Įtariu ne iš pirmo karto. Dėja iš pirmo karto. Ir teorija, ir praktika? Ir teorija, ir praktika. Ir aš galvoju, kad tai yra vienas didžiausių gyvenime pasiekimų apskritai kiekvienam žmogui įsilaikyti vairuotojo pažymėjo. Aš galvoju, kad tai yra net svarbiau už vaiko gimimą. Tai, bet šiaip iš pirmo karto uoliai, labai labai uoliai viską išlaikiau ir viskas tvarkingai. Ir jau pradedi laikyti, kai tau dar 17 metų, kad jau ant 18 jau būtų. Taip. Tada, pamiršau pasakyti, iš tokio pono Alberto iš Gargždų parsivarėm Moskvičių. Perkaitintą galvą. Greičiausiai,
turėjo tokį mažą rakčiuką, kur su mano šitais keuliškais pirštais niekaip neišėdavo pasukti. Tai aš kviesdavau tėvą, kad jis užkurtų tą mašiną. Tada prisikviečiau klasiokį, mes važiavom Kėdainiuose tiesiog prie mokyklos, jinai man užgeso ir aš nebegalėjau užkurti mašinas ir tiesiog sugėriau kupiną gėdos paketą. Eilinė diena. O tėvas ėjo kažkur į parduotuvę ir pamatė, kad aš turiu bėdą ir jisai man apsimetė nematantis darbai. Užkūrė visgi. Tėvas buvo davęs pasatą tada. Žodžiu, su draugeliu pavažinėjom, nuplovėm, pastatėm už namo. Ryte atsikėlė tėvas, kur mašiną pastatėjai? Už namo. Sako, nėra. Kaip tai nėra? Nėra. Nu pasatą, kur čia bakūrai. Bakūrai nu pasatą. Ir po to skambino kažkada ir ten rašė, išpirka, žodžiu, kad sumokėk Aleksiu. Kiek prašė? Net neatsimu dabar pinigais, bet Aleksiukas maždaug reiktų šikti. Ir po to policija ieškojo kažkokį ten spiritėlio gamyklos sodose ir rado pasatą tėvą. Ai, tai jo neišardė nieko, tėvas istorija, ne? Stam kebra prie krautuvės. Ką nuliek paimti? Prie vietinės krautuvė. Gal aš kūro nedeginsiu, nes 14 litrų. Supraskite ir mane. Kurio krepšininko automobilis tau paliko didžiausią įspūdį, kur net sutiktum galimai gal sierą iškeisti? Turėjau tokį, žodžiu, tokią svajonę labai, kad su mano mašina atvažiuotų kažkas iš krepšininkų į rinktinę stovyklą. Tai siūliau tada, dabar bijau sumeluoti, gal Grigonių ir Sedekerskių tikrai. Nu ir jie kažkaip, tipo, ai, maždaug, geriau gal nereikia. Ir tais pačiais metais tada Valančiūnas su Audinė tą supuvusį atvažiavo. Prašovėt vyrai. Prašovėt vyrukai. O kas iš gerų mašinų, nu, jie ten baisių turi, baisiai gerų. Ir Valančiūnas turi ten Brabus ar kokį ten. Motiejūnas turbūt garažiuką nemažą ten užsitaisęs tų automobilių. Bet man atrodo, kad aš per jų privažiavęs visgi dėmesį man pavyktų iš jų tiesiog. Perimti. Nu, ką, perimti labai labai greitai. Na, o Pravalfestas, kada šiemet tavo garsusis? Pravalfestas, taip. Ir paskutinis. Kiekvienais metais paskutinis. Tai Pravalfestas bus rugpjūčio 20 dieną, vėl Prienų rajone, prie Stakliškių. Sukviestos gausios atlikėjų pajėgos. Žentai bus Gintarė Karaliūnai, tai jūsų mėgstama. Taip pat bus lietuvaičiai tokia jaunimo grupė. Disk pop rock. Ir dabar dar kažkas. Aš tiesiog jų labai daug pasikviečiu, tai reikia visus. Ir dar, aišku, 12 valandą nakties bus didžiulė staigmena, dėl ko visi vėl gailėsitės eilinį kartą. Ir kad neatvažiavot. Ir žaidėsit, kad kitais atvažiuosit ir vėl neatvažiuosit. Ir reikia gal dar ir pakvietimų gal kokių. Tai du norėtumėm, kad skirtų mūsų žiūrovam. Gal paprasčiausiai keturėlis. Turi jie parašyti komentaruose keturėlį. Jo. O bent tema? Žalės jėra, kad būtų ir Pravalfestas. Ir krepšinis, jeigu būna žodis dar. Krepšinis. Dar krepšinis. Ir dar krepšinis. Jo. Žalės jėra. Pravalfestas, krepšinis, keturios eilutės. Viskas. Daugiausiai laikų surenkat? Gaunat pakvietimą. Gaunat pakvietimą ir festą. Na ką, Vytautai, čia prie krautuvės, lietaus fone ir pabaikime šią intensyvę ir labai turiningą laidą. Užtruko. Užtruko laidos filmavimas, tikiuosi, kad laidos žiūrėjimas neužtruks. Padarėm tai, šiandien... man vaiką iš darželio reik pasimti. Neturi to vaiko. Padarėm viską, ką ne, ne viską. Nepadarėm drago, nes tau sugadinom sierą, tada ją sutvarkėm ir dabar jinai važiuoja tikrai geriau negu buvo. Sutinkis to? Šiaip meistrai. Meistrai tikrai turėtų. Gali rekomenduoti mūsų autoservisą? Garažiuką, atsidarykit garažiuką kokį nors. Mes pastų po dangum. Dar man džiugu, kad savo reputacijos Pravalturas taip ir nepataisė, tai žodžiu, kaip ir priklauso. Nu, pasirodė tai gana puikiai. Nu, tam tikrose vietose gerai pasirodė. Jo, šiaip serės slalomą, tai žiauriai gerai pavarėte jūs. Tai žodžiu, ačiū mūsų svečiui, ačiū mūsų vienos iš rubrikų svetiai, tai yra Martai. Ir ačiū laidos remėjams, serijos elektromobiliams ir RSV Motorsport. Taip pat, aišku, Lietuvos krepšinio federacijai. Iki.